Suki galvą dėl buitinės technikos? Geriau užsuk į novastar.lt. Ypač greitas pristatymas, net 100 dienų grąžinimo garantija, o dabar ir puikios nuolaidos. Ieškok novastar.lt. Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Ir šiandieną mes aptarsime, kokios publikacijos labiausiai krėtė socialinių tinklų padangę ir ko jūs prikėlėt į Demiko subreditą nuo paskutinės STT laidos. Bet jūs gi puikiai žinote, kad mes to negalime padaryti pirmiau neužsukę ant partnerių sofos. Mobiliojo ryšio operatorius Tele2 prisijungė prie mūsų laidos partnerių kolektyvo. Praeitų metų rugsėjį kartu su jais informavome jus apie tuo metu naujausią obolio telefoną. Visai neseniai podcast'e pristatėme laisvą internetą, o dabar pilna verčių internauto paketui užbaigti interneto apsauga. Tai nuostabi paslauga, ne tik apsaugosinti jūsų Tele2 tinkle veikiančius įrenginius nuo kenksmingų tinklalapių, žalingos informacijos ir tų suknistai priekabių slapukų, bet ir padėsinti jums pažaboti interneto naršymo įpročius produktyvesniam vartojimui. Interneto apsauga atpažįsta užkrėstas svetaines, informuoja jus ir užblokuoja prieigą prie jų. Taip pat identifikuoja netikrus e-shopus ir feikinius elektroninės bankininkystės portalus, kuriuose pseudo hakeriai tik bando nudžiauti jūsų sumokėjimų kortelių duomenis ar kitą jautrią informaciją. Jums nereikia nieko nei siūstis, nei dėkti, nei keisti kažkokių parametrų savo įrenginiuose. Užsisakote interneto apsaugą ir ji tiesiog veikia Tele2 tinkle ir saugo jūsų ir kompą, ir teliką, ir planšetę, ir visus išmaniuosius įrenginius prijungtus prie tinklo. Paslauga veikia ir su tuo pačiu laisvu internetu, tai tada visi, kam leisit prie jo prisijungti, bus apsaugoti nuo online grėsmių. Tele2 interneto apsaugą pirmus 2 mėnesius siūlo išbandyti visiškai nemokamai, o paskui mokėti vos eurą pem į mėnesį. Ir tai netgi ne eurą kem 9. Čia yra tikrai pats pigiausias dalykas, kokie susiūlės šitoje laidoje. Kaip valdyti Tele2 interneto apsaugą ir kontroliuoti prieigą prie tam tikro turinio duomenų, aš jums papasakosiu prieš pat Demiko subredito apžvalgą, o dabar pirmasis šiandienos reportažas. 2020 gruodžio 7 dieną Instagramo influencerė, arba kaip rašoma kai kuriuose straipsniuose, mamfluencerė, nu, tipo mama influencerė, galite išsivemti, jeigu tik jaučiat poreikį. Keitė Sorenson su savo 2 vaikais, tuo metu 1 dukra ir 4 sūnumi, apsilankė Patalumoje, Kalifornijoje esančioje amatų parduotuvėje Michaels ir po sėkmingo, arba nebūtinai, apsipirkimo išsikvietė vietinę policiją ir pranešė, jog kažkokia įtartina porelė bandė pavogti jos mažamečius. Labai rimti kaltinimai. Maždaug po savaitės nuo šio incidento Sorenson savo asmeninėje Instagramo paskyroje pasidalino kelių minučių vaizdo įrašų, kuriame nupasakojo šią nemalonę patirtį. Week my children were the targets of attempted kidnap, which is such a weird thing to even vocalize, but it happened, and I want to share that story with you in an effort to raise awareness as to what signs to look for, and to just encourage parents to be more aware of their surroundings and what is going on around them. Savo laiku vaizdo įrašas buvo peržiūrėtas 4 milijonus kartų. Keitė buvo kviečiama į įvairias laidas ir žinių reportažus, o sekėjai socialinių tinklų žvaigždei netgi aukojo pinigus. Tačiau šių metų balandžio 27 dieną apygardos prokurorė Rodriguez užsitęsusioje byloje pagaliau padėjo galutinį tašką. Vaikų pagrobimo apkaltinti Sadi Vega Martinez ir jos vyras Edis Martinezas buvo išteisinti, o mamai influenceriai dabar gręsia iki pusės metų kalėjimo už šmeištą. Realiai tiesiog bukas pasakas siekiant pasipildyti savo Instagram sekėjų gretas. Keitė Sorenson, kaip ten dabar sakoma, siegelino ir prisisiegelino. YouTuberis Trevoras Jacobas 2021 gruodį nedideliu Taylor Craft lėktuvėliu pakilo virš Los Padres nacionalinio miško Kalifornijoje ir 35-ąją skrydžio minutę inscenizavo rimtą gedimą, dėl kurio turėjo staigiai palikti transporto priemonę. Thank you.
buvęs olimpietis snieglentininkas nei bandė susisiekti su oro eismo kontrole, nei iš naujo užkurti variklį, nei susirasti tinkamą vietą nusileidimui, kas žinoma sukėlė rimtų įtarimų ne tik aviacijos ekspertams, bet ir federalinės valdžios institucijoms. Šių metų balandžio gale Jungtinių Valstijų Teisingumo departamentas paskelbė, jog Trevoras Jacobas pripažintas kaltu trukdant federaliniam tyrimui, nes lėktuvui nukritus dabar jau ekspilotas su draugeliu labai greitai susirinko nuolaužas ir dar greičiau jomis atsikratė šiukšles utilizuodami skirtingose lokacijose. Dabar YouTuberiui gresia iki 20 metų kalėjimo ir visa tai už varganus 4 milijonus peržiūrų. Dabar, kai jau apžvelgėme buožgalvius, kurie gadina mano profesinės srities reputaciją, galime judėti prie linksmesnių reportažų. Jonas Cena, profesionalus amerikietiškų imtynių atletas, aktorius, buvęs reperis ir pakankamai iškili interneto kultūros figūra. Prieš 6 metus nematomasis lankėsi Jimmy Fallono pokalbių laidoje ir kartu su vedėju žaidė šnapždėsio iššūkį. Jonas turėjo iš Jimmy lūpų išskaityti žodžius, kol svečio klausa ausinukais gožė tranki muzika. And I'll read you a phrase, and you'll guess what I'm saying. Is it? All right, good. Memdariai žinoma pasigavo šį trumpą soundcheck'o epizodą, jį dailiai apkirpo ir rėmino žaliame fone ir memais nutaškė visas interneto sienas. Kaip jau minėjau, pats epizodas labai senas, o ir YouTube galima rasti metų senumo žalio ekrano šabloną. Tačiau jeigu patikrinsite TikToką, pastebėsite, jog daugiausiai dėmesio susilaukia vaibinančio Jono Cenos memai yra nesenesni nei mėnuo. Taip greičiausiai yra todėl, kad šis šokis tiesiog suka savo antrąjį, trečiąjį arba ketvirtąjį gyvybės ratą internete, nes kažkas atsitiktinai nusprendė jį prikelti. Manoma, kad tai buvo video kūrėjas Ethanas Jendersas su štai šia balandžio mėnesio memo variacija. Tai yra tik trečias mano mėgstamiausias Jono Cenos memas po skylės sienoje ir Bing Chilling. Aš esu chirurgas. Dar vienas memas iš bent kelių metų senumo medijos, šiuo atveju serialo Geras daktaras. 2019 kovo 4 dieną eterį išvydo 17-asis antrojo serialo sezono epizodas, kuriame britų aktoriaus Fredžio Haimoro personažas daktaras Šonas Merfis išreiškė nepasitenkinimą daktaro Jacksono Hano sprendimu neprileisti jaunojo mediko prie naviko šalinimo operacijos. I am a surgeon! I am a surgeon! Dr. Han, I am a surgeon! Pirmą kartą memo ši scena tapo dar 2021-aisiais, tačiau savo aukso amžių išgyvena tik pastarąjį mėnesį po to, kai klipas pasigavo naują populiarumo bangą šio TikToko vartotojo paskyroje ir balandžio gale pritraukė net 26 milijonus peržiūrų. Gegužės 7 dieną perkeltas į Twitterį, TikTokas buvo peržiūrėtas dar 52 milijonus kartų. Memų kūrėjai šį serialo segmentą naudoja kaip klasikinį priešpriešos šabloną, kaip kad kadaise turėjome vidutinio fano ir vidutinio mėgėjo memą. Aš daktaras, prašom į mano palatą, palikite pinigus čia ir sveikatą, aš daktaras, aš prašau. Pilieti, kas skauda, sakyk atvirai man ir aš pasakysiu, kaip tu gyvena, juk aš daktaras, aš žinau. O vidutinio interneto vartotojo dėmesį sena patraukė todėl, kad visiškai be jokio konteksto šis Haimoro pykčio priepolis gali atrodyti kaip vienas prasčiausių vaidybinių pasirodymų televizijoje. Tas trūkstamas kontekstas, Šono Merfio personažas yra autizmo spektre ir patys didžiausiai iššūkiai, su kuriais kiekviename epizode pastarasis susiduria, tai būtent žmogiškosios interakcijos. Nes kaip daktaras, jisai labai geras. Tai netgi parašyta serialo pavadinime. Vienas greitas iš sekcijos. Ciucikas galvojo, kad namuose pasiliko vienas. Nuo
Noriu šiek tiek paprieštarauti, šis ūkimas nebūtinai indikuoja šuniuko nuovoką, jog pastarojo namuose nebėra jokių šeimos narių. Gal jis tiesiog liko su savo atsarginiu šeimininku ir gedinės išėjo jo pagrindinis mėgstamiausias šeimininkas. Taip, ši situacija man dėja yra labai gerai pažįstama, 131 tūkstantis teigiamų atsiliepimų. Gegužės 6 dieną Londone vyko karaliaus trečiojo ir jo mylimosios Kamilos karūnavimas. Tokios žiniasklaidos ir tiesą pasakius viso pasaulio dėmesio susilaukęs renginys, žinoma, netruko ir kurioziškų situacijų, kurios užpildė interneto kampelius. Savo vietos ceremonijoje nerandanti Katy Perry. Iš karūnavimo pasišalinęs princas Haris. Westminsterio abatijos vienuoliai giedantys man patinka vagina Kamila. Karūnavimo metu prie vienuolyno durų prašmežavusi giltinė. Ir daugybė kitų epizodų, kuriuos socialiniuose tinkluose galite susižvejoti naudodami grotažymę karūnavimas. Dvi dienos iki ceremonijos kažkas pievoje priešais karališką rezidenciją išskuto penį. Va, vos nepamiršau. Praeitoje 94-ojoje STT laidoje turėjome tokį memą. Per šoną varvėjo bakė neturėjau, kaip pamatai Pagėgių vicemerą su 70 kortelių degaliniai, va! Sakiau! What are you doing? Huh? Me? Just hanging around. Ir štai tokį memą. Kai Lidlo apsauginis pamato mane su mano pačios atsineštu krepšeliu. What are you doing? What are you doing? Huh? Me? Just hanging around. Pastarojo metu labai daug matau memus iš to bičiukų. Būtent nuo pastarojo galutinėje laidos versijoje aš nukirpau vieną, dabar jau pranašingą pastebėjimą. Pastarojo metu labai daug matau memus iš to bičiukų. Man atrodo, jisai nusipelno atskiro STT reportažo. Kaip tariau, taip ir padariau. Pagrindinis šiandienos reportažas. Lesteris Grynas, internautams daug geriau žinomas Beetlejuice arba Vabalų sulčių pseudonimu. Per daug apie patį Lesterį aš nesiplėsiu, jis yra jau labai gerai internautams pažįstamas personažas, turintis beveik 3 milijonus sekėjų Instagrame ir išgarsėjęs dar 90-aisiais, kuomet lankydavosi Howardo Sterno radio pokalbių laidose ir 2001-aisiais suvaidino epizodinės roles filmuose Berniukas Burbuliukas ir pats baisiausias filmas 2. What the fuck? Beetlejuice in the house. This is your brains on drugs. 2021 gruodžio 16 dieną Lesterio agentas Robertas Rūnis nufilmavo tuo metu 53 komiką, nepatogiai trypiantį savo mėgamajame ir vaizdo įrašų pasidalino asmeninėje Instagramo paskyroje. What are you doing? What are you doing? Me? Just hanging around. Po savaitės TikToko vartotojas Ryganas Kurtisas šią interakciją suteikė antraštę ir klipu pasidalino savo profilyje. Tiesa, tuo metu jis daug dėmesio nesulaukė, bet kai TikTokeris dar kartą tą patį vaizdo įrašą įkėlė jau šių metų balandžio 3 dieną, algoritmų dievai nusprendė palaiminti Lesterį ir pradiniai 3 milijonai peržiūrų it akumuliatoriniais krokodilais jumpstartino šį nuostabų memą. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. What are you doing? Hmm? What are you doing? Nothing. Me? Daug milijonų peržiūrų visose socialinių tinklų platformose.
Tele2 interneto apsauga nuo kenksmingo turinio internete apsauganti paslauga. Jeigu rimuojasi, reiškiasi tiesa, necituokit manęs. Interneto apsauga yra integruota į Tele2 tinklą ir automatiškai atpažįsta ir užblokuoja nesaugias svetainės ir programėlės, todėl visi prietaisai prijungti prie tinklo lieka nepažeisti. Užsisakyti šią paslaugą yra mega paprasta. Ten vos keli paspaudimai ir gal 15 minučių kol neaktyvuosis, bet jūs galbūt nustepsite sužinoję, jog interneto apsaugos parametrų valdymas yra toks pats intuityvus. Yra keturios puslapių kategorijos arba filtrai, kuriuos reguliuosite Tele2 savitarnos svetainėje ir susikursite leidžiamų ir blokuojamų svetainių sąrašą pagal savo ir savo šeimos individualius poreikius. Suaugusiems skirtas turinys, čia manau, kad viskas yra savaime suprantama, kaip lapkritį mečiau, taip niekada prie to ir nebesugrįžau. Pramoginis turinys, labai patogus įrankis mokslams arba darbui, taikant specifines pramoginio turinio vartojimo išimtis dienoje ar konkrečiose dienose. Nusikaltimai, čia tiems, kurie pastoviai skundžiasi, kad šiomis dienomis naujienų portaluose tik tai narkotikai, rasizmas, smurtas ir terorizmas. Aktyvuojate šį filtrą ir gyvenate daug ramiau. Na ir ketvirtoji kategorija - reklama. Turbūt irgi aiškinti daug nereikia, ženkliai sumažinsite matomos reklamos kiekį. Filtras taip pat užtikrins, kad visa jūsų veikla internete nebūtų stebima svetainių ar elektroninio pašto sekimo sistemų. Tele2 interneto apsauga yra tokia juokingai pigi, kad aš net nuolaidos kodo neturiu. Euras kem 9 į mėnesį, o pirmieji 2 nemokami. Eikite į nuorodą esančią šio epizodo prašymo pačiame viršuje ir susitvarkykite pagaliau savo internetą, hebra. Come on, tai jums patarė interneto naujienų laidos vedėjas. Nu, tipo aš. Noriu jūs įspėti ir labai atsiprašyti. Šią Demiko subredito apžvalgą, kai rašinėjau, neteisingai sujungiau laidus. Aš visiškai rimtai, tiesiog vieno papildomo AUX laido neįjungiau į Canoną ir kai kuriuose vietose šios apžvalgos garso kokybė yra, na, sakykime, prastoka. Pasistengsiu, kad tai nepasikartotų. Dar kartą labai atsiprašau ir gero jums žiūrėjimo. Ačiū už dėmesį. Sveiki, mėly STT žiūrovai, sveiki, mėly redditoriai ir visi, kas tyčia ar netyčia užsukote čia pasižiūrėti šių žinių. Iš karto adresuokime dramblį kambaryje, arba dar geriau tiesiog patraukime jį iš kelio. Aš patikrinau, kad top 3 Lidlo memai pagal jūsų teigiamus atsiliepimus, tai yra pagal jūsų apvautus, ir buvo 3 geriausi memai, kuriuos mes apžvelgėme praeitoje, tai yra 94-oje STT laidoje. Tai pats pirmas yra aš noriu išeiti iš savitarnos Lidl, antrasis buvau Lidl kasininkas, 95% žmonių nespėja dėtis prekių, ir trečioji vieta, kai Lidl apsauginis pamato mane su mano pačio atsineštu krepšeliu. Tai prizininkai atitinkamai laimi 50, 20 ir 10 eurų dovanų čekius apsipirkti Lidl, aš su kiekvienu iš jūsų susisieksiu ir informuosiu jūs, ką jums reikia daryti, kad atsimtumėte savo prizus. Ačiū labai, kad dalyvavote. O dabar filtruojamės pagal paskutinį mėnesį ir žiūrime, kokie yra populiariausi memai šiuo metu. Pasakyk, kad esi lietuvis, nesakydamas, kad esi lietuvis. Kaip čia reikėtų sakyti, pokštas arba saldainis? Mes žydukai turbūt taip reikėtų versti Lietuvos, norim blynų ir kavos, jeigu blynai nemaišyti, pinigus prašome. 950 apvautų už šitą memą. Šiaip tarp kitko juokinga, kad šitas memas turi net 3 vartotojų raportus. Sveikinu su tuo, kad jis yra ne tik aukščiausiai užbalsuotas, bet ir toks, kuris net ir su 3 vartotojų raportais dar egzistuoja mūsų. Mūsų subredite. Rask 10. Aš bijau mačiau kažkas lygino Monikos Linkytės šitą suknelę su Liza iš Simpsonų. Ir iš tikrųjų jinai tokia ir yra, vat, nuo čia iki šiek tiek žemiau jos mens ir jinai yra oranžinė. Bet apsirengimo stilius tai visiškai kaip Meredith, aš sutinku. Duos auksinį apdovanojimą. Pirmasis auksinis apdovanojimas keliauja euroviziniam memui. Labai gerai, šiandien vat šiuo metu, kai aš įrašinėju, yra 8:20, tai už 1.5 valandos prasidės Eurovizijos finalas. Matysite šią laidą jau po jo. Šilutėje nauja gauja, belešiniai, Šilutės šeimų klubas, pasisaugokit šito veikėjo, dievo skelbimą, jog parduodu mikrobangų krosnelį. Ir šitas parašė bei paklausė, ar galėtų apžiūrėti. Atvyko į namus ir paprašė parodyti, ar veikia. Maišiukė atsinešė 3 beliašus ir čeburėkų tipo testui. Pasišildė tuos beliašus ir pasakęs, jog pinigus automobilyje paliko, išėjo ir nebegrįžo. Aš nežinau, ar žmogus rašęs šią publikaciją trolina, ar iš tikrųjų buvo toks žmogus, kuris taip patrolino tą žmogų, kuris čia parašė. Net ir jeigu čia viskas yra fake, visai juokinga. Aš man atrodo, jau mačiau šitą publikaciją kažkokioje grupėje. Ne Šilutės šeimų klubo grupėje, aš ten neturiu ką veikti, bet kažkur kitur buvo jo irgi pasidalinta. Bolt paspirtu kai Vilniuje. Jeigu atvirai, tai dabar suprantu, kodėl buvo laikotarpis, kai Jeruzalėj nebuvo galima palikti paspirtukų. Ten kažkur vienas numestas. Nu ir tipo... Man atrodo, Kislekas rašė, kad lyg tai žydi paspirtukai ar kažkas tokio ir kėlė nuotrauką, kur tiesiog paspirtukas yra medija. Okei. Okay. Gražus vakaras po keliu į namo, jeigu tik ir ne vėl Jeruzalėj du paspirtukai būtų įdėti į medį. What the fuck, Jeruzalė? Čia genų rajonas. Nenoriu nieko sakyti, nuėjau tik 100 metrų ir kitoj gatvės pusėj. Dar vienas į medį įmestas. Čia Tryznių rajonas kažkoks. Dar 100 metrų paėjau.
šaunuolį. Jeruzalė, kas jums yra? Ar ten Jeruzalė yra kokia nors labai prieš paspirtukus nusistačiusi mafija, kurios darbas yra tik pamačius balto paspirtuką sukišti į medį, kad jis būtų mažų mažiausiai sunkiai prieinamas? Čia net 20 metrų nespėjau paeit, nespėjau. Dar vienas medija. Ir vat... Aš realiai negaliu patikėti, koks jų kiekis į medžius sukišti. What the hell? Kas taip daro? Ar vienas. Aš visiškai suprantu didžiąją dalį kritikos paspirtukams. Ten, kad laksto po tris, laksto labai greitai, susižeidžia. Šiaip kai kurie iš tų paspirtukų tokie iškleria, kad pažįstamo rate jau yra ne vienas, ne du, ne trys žmonės, kuriems tiesiog bevažiuojant nukrito ratukas, teko tėkštis ant veido. Būna, pavyzdžiui, dviračių takas ir tiesiog pastatyti 5 ir visiškai jisai užtvertas. Arba pėsčiųjų takas. Aš visą tai suprantu, tikrai kažką reikėtų pačiam paslaugos teikėjui dėl to daryti, bet nu, sukišt į medžius, tai čia tiesiog absoliutus vandalizmas iš esmės. Plius kitas dalykas, aš įsivaizduoju, kad tie, kas kiša juos į medžius, tai jie jais nesinaudojo. Tai jeigu tu jį judini, jisgi turėtų kažkokius tai signalus skleisti. Ir čia viskas vienam rajone. Nu, puspratė. Čia tai ką jinai rodo, yra, man atrodo, 2 kilometrų tokia tiesioji. Nu, bet va toks va scenarijus, pavyzdžiui, būna tiesiog sudėtas ant dviračių tako arba ant bet kokio praėjimo. Gerai, žiūrėkit, Jeruzalė, man atrodo, vidutinis rajonas, gal taip ant jo važiuoti nereikia, bet aišku, kad Jeruzalėje yra kažkokia prieš balto paspirtukus nusistačiusi mafija. Vat tai mes tikrai žinom, tiek mes galime pasakyti. Aš tikiuosi, kad čia yra originali autorė šito vaizdo įrašo, duodu jai auksinį apdovanojimą už šį nuostabų darbą. Olegas ėmė, Olegas kaip sauginis paklausė, kodėl jis čia atėjo. What are you doing? What are you doing? Nothing. Me? Just hanging around. Labai gerai, kaip tik šioje laidoje turime visą reportažą dedikuotą būtent šitam memo formatui ir labai džiugiuosi, kad dar vis atsiranda memų šiame formate. Skiriu auksinį apdovanojimą ir šio memo autoriui. Nuoma be like 500 eurų. Labai geras memas. Nu, jo, panašiai Vilniuje. Nežinau, aš noriu duoti auksinį apdovanojimą šitam. Duosiu auksinį apdovanojimą, aš turiu 7000 monetų. Va, gerai, man negaila, prašau, važiuojam toliau. Tai evoliucionuoja tik tai atbulomis. Šitas Lidlo šūdas. Aš priliečiu, aš skanuoju. Nu, tai suveikia. Nu, tai suveikia ir išeik! Man neišleis ir kaip supras. Dabar net neveikia. Aš kaip Lidlo ambasadorius, be jokios abejonės, esu šališkas. Bet tai come on, tai jis atsidarė ir išeik, what the fuck are you doing? Tai gal jis 2 kartus neveikia, gal ir logiška, nes tada tiesiog galima ten iš vis būtų padėti vieną čekį ir tipo, va, pasinaudokit visi šito ir visi išeikit, tai ne, taip neveikia. Aš beje irgi pasakysiu, man ta sistema irgi nepatinka ir man atrodo, kad jis nereikalinga. Bet čia tipo, durniausi išradimai, nu ne, jis tau šiaip kaip ir suveikė ir tu tiesiog, nu neišėjai, tai aš nežinau, aš nežinau, ką nori, kad aš tau pasakyčiau. O dabar tiesiog pasikviesk darbuotoją ir jis tave išleis. Vėlgi, aš suprantu, taip nereik šiaip ten tų vartų, manau ir be jų būtų labai gerai, bet konkrečiai šitas vaizdo įrašas ir ši situacija mane tuo neįtikina. Tai va, šeimyninis pasitarimas, sprendžiant kokiu kėbulu automobilį man pirkti, mama hatchbackas, tėvas sedanas, brolis kupė, senelis. Ai, dabar tiks. Universalas! Aš labai labai tikiuosi, kad čia yra originalus jo kūrėjas, duoda auksinį apdovanojimą. Kažką gerai darai gyvenime, jei dėl tavęs cypia vata, pavogtas Landsbergio šiferis. Yra toks šlikštus konservatnikų patyčių puslapiukas, kurie nuolat nebaudžiami tyčiojasi iš dorų žmonių. Siūlau visiems, kam ne tas pats užeiti ir pareportinti šitą botą, ne tik puslapį, bet ir jo įrašus. Padarysime gerą darbą Lietuvai. Gerai, tada aš lygiai taip pat siūlau ir raginu visus savo laidos žiūrovus nueiti į Trato profilį ir pareportinti jo kiekvieną publikaciją ir visą profilį už fake news, kurių ten yra va tiek ir n kartų. Bičui ten dar vos nemetai po to, kai Rusija užpuolė Ukrainą, buvo nelabai aišku, kaip ten vyksta dalykai. Rusai bombarduoja visokias mokyklas ir jis ten... Nu nežinau, čia visaip gali būti. Seni, tu tiesiog esi gražus veidas, kuris filmavosi rusiškose filmuose. Tai tiesiog sit down and shut the fuck up, gerai? Gegužė, žiema, vas.
Sūnus, mama, ar galim turėti Gitaną Nausėdą? Mama, mes turim Gitaną Nausėdą namie. Nausėdą namie? Dabar, kaip pasakėt, Beno tam tikri veido bruožai gali būti šiek tiek panašus. Ypač, vat, su šia jo veido išraiška gali būti šiek tiek panašus į Gitaną Nausėdą. Truputuką kažkiek. Na, 440 žmonių mano, kad tikrai panašus, tai aš su jumis nesiginčysiu. Aš matau tame šiek tiek svorio, kaip sakoma. Kaip aš matau savo mamą, kaip pinigų maišą. Kaip mama mato mane, kaip pirkinių vežimą. Kaip tėtis mato mu... Šiaip žiauri geras memas. Šito memo autorius Lidlo memų konkurse nieko nelaimėjo, bet aš jam tikrai skirsiu auksinį apdovanojimą. Štai, puiku. Ar pastebėjote, kaip čia reikėtų pasakyti, dėsningumą kažkokį tai? Jo, pastebėjau ne vieną dėsningumą šiuose dviejose dramose. Nežinau, ką pasakyti, aš tiesiog mane... Ar neironiška, kad tie visi dėdės, kurie yra prieš gėjus, myliai Kristų? Vienoje mano transliacijų mes kaip tik žiūrėjome vaizdo įrašą apie bičą, kuris Kristaus pagalba atsivertė iš gėjus į nebegėjų. Tai ten labai daug dalykų, ką jis pasakojo, kas susiję su krikščionybe ir kaip jisai myli Kristų ir kaip jisai prieš Kristų atsiklaupė ant kelių. Ten labai daug dalykų buvo gėjiškų ir aš tą labai labai aiškiai pabrėžiau toje transliacijoje. Tai šiaip labai sutinku su šiuo gal ir mirusiu, kaip jūs čia žymite, dead meme miręs memas, bet labai labai tikslus šis memas. Surask 10 skirtumų. O, Prigožinas, prašau. Это чьи-то, отцы и чьи-то сыновья. И тем которые не дают нам боеприпасы. Чё, вел, как супранту прошу, тен кулку и гинклу. Савотай Вагнер группе, или не? Mokyklai bet kur. Tėvus surasim, senelius, giminės, kiekvieno gandono 141. Nastabu, šiandien, kaip sakoma, as we speak, kai aš įrašinėju, likus, kaip jau sakiau, pusantros valandos iki Eurovizijos finalo, beje, vyksta didysis šeimų gynimo maršas, kuris vyksta, man atrodo, Druskininkuose, ten gal koks 50 žmonių yra. Tikimės, kad vis tiek turėsime medžiagos memams. Asmeniškumai. Gegužės 7 diena, sekmadienis, spaudos atgavimo kalbos ir knygos diena, motinos diena ir klu jūrų neperplauks. Ir Aurimas pamatė šitą įrašą kalendorijoje ir pagalvojo, na, aš tai priėmiau labai asmeniškai ir viskas. Labai geras memas, skiriu dar vieną auksinį apdovanojimą, nuostabu, labai gerai ir linkėjimai dar kartą Aurimui, kurį teko garbė pašnekinti vakar login konferencijoje. Emociška kalba. Taip, iš tikrųjų labai emocionali, labai įkvepianti ir labai motivuojanti kalba, super. Ūsai, Demiko, Super Mario, Super Miko. Ar jūs sakote, kad aš ir metu esu pačioj geriausiai savo įmanomoj formoj? Ačiū labai, priimsiu kaip taip. POV, pensininkas renkasi vietą, kur pereiti gatvę. Skip. But when does this game get fucking good? O Jėzau, dievinu, ir dar šitas aišiau speedo formatas memo, taip, auksinis apdovanojimas keliauja Gyčiui, kaip suprantu, iš vartotojo vardo, o... labai geras ir labai teisingas. Kai gauni deportaciją į savo numylėtą rašyją... Oi, Jėzau... Aš Lidl savitarnos kasoje, kai reikia palaukti konsultanto. Iš tikrųjų, aš arba mes visi, bet kokios parduotuvės ar parduotuvių tinklų savitarnos kasoje, kai reikia palaukti konsultanto. Šiandien, bet aš lygiai taip pat laukiau konsultanto. Nes reikėjo nusipirkti vieną kitą gėrimą prieš Euroviziją. Lietuvos politikai by Balenciaga mačiau ir dalinausi, nuostabus memas. Labai rekomenduoju pasiekti jo kanalą, jis yra ir YouTube, ir Instagrame. Naujas, šviežias ir dar vienas gebantis memų kūrėjas, kurį tikrai verta pastebėti. Šiuto tūto, pagoniška Balenciaga gintarinė, o jas. Toks vaizdas, kad toj deepfake'us pradės kurti net mano močiutė. Aš nesuprantu. Kaip prisimeni, kad pamiršai ištrauktą mėsą iš šaldiklio. O dieve, oh my god! Komentaras! POV, atėjai į klasę, kai tavo mim pateko į STT. Aš norėčiau tikėti, kad jums tai iš tikrųjų sukelia, vat, tokį džiaugsmą, tokį euforijos jausmą, kad...
duosiu dar ir auksinį apdovanojimą, va. Gal dar daugiau sveikinimų, dar daugiau švilpimo, dar daugiau vainikų gausi, kai nueisi į mokyklą. Aš ramiai kraunuosi prekes, tas benamis atėjęs nuvežti tavo vežimėlį, kad galėtų pasimti eurą. Aš niekada nesu naudojęs pinigų, kad pasimt vežimą. Aš naudoju, Lidlas turi savo specialias tokias mėlynas monetėlės, kurių turiu gal kokias 5 savo automobilio dėtuviai ir tiesiog pasiemi, įsidedi tą. Tai net jeigu netyčia kažkaip pamiršiu, nors dar nepamiršau nei vieno, tai niekas nepasipelnys iš jų. Štai ir vėl važiuojam. Jo, va, sakiau, va, būtent, va, šiandien prasidėjo, šiandien, kai aš įrašinėjau, turiu omeny, tai čia yra šeštadienis, prasidėjo 12, vyksta Druskininkuose. Labai gerai, kad kažkas įkėlė prieš 4 dienas informavo žmonės, nes kaip ir sakau, labai tikiuosi, kad bus, bent kokie keli memai iš to. Yra vienas neblogas Instagram stories, kurį aš pats persidalinau, kažkokia mergina tikriausiai nuvarė ten pasižiūrėti, kas vyksta. Ten dainavo Orlauskas ir jinai, na, leido suprasti, ką jinai mano apie visą didįjį šeimų maršą. Ir aš absoliučiai visiškai jai pritariu. Šiandienos orus mums pristato žaibiškai išpopuliarėjęs tinklaraštininkas, podcasteris ir apžvalgininkas šių laikų maironių pramintas Benas Lastauskas. Benai, eteris tavo, apšviesk mus. O realiu šiandien tai grinai toks kebabui susipurti. Vienintelis geras dalykas, ką gali padaryti, šiandien tai kebabą susileisti. O šiaip tai, na... Jo, bent gebabėtas praskaidrins. Dienelė. Ačiū, Benai, dėkoju jums už dėmesį, mėly žiūrovai, slavą Ukrainį ir susitiksime jau kitoje STT laidoje. Rimtai? Eik tu, sygelini tu, sygelini, seni, netikiu apie